Jeigu miestą įsivaizduotume kaip kilimą, galėtume išvysti, kad jo istorija ir esatį sudaro daugybė gijų. Skirtingo ryškumo, storio ir spalvų, užimančių nevienodus plotus, sudarančių skirtingus raštus ir ornamentus. Istorikai tvirtina, kad XIX amžiaus Panevėžyje žydai sudarė net apie 60% gyventojų. Nors laiko tėkmė šiai bendruomeniai buvo negailestinga, jų paliktas įspaudas ir įtaka miesto raidai neabejotini. Didžiąją savo istorijos dalį Panevėžys buvo daugiakultūris ir daugiatautis miestas. Pirmieji žydų gyventojai Panevėžyje manoma, kad įsikūrė 17 amžiaus pabaigoje. 18 amžiaus viduryje Panevėžyje gyveno 13 šeimų žydų, o jau dar po kelių dešimtmečių, taip yra pabaigoje 18 amžiaus, gyveno 19 žydų šeimų. Ypatingai žydų skaičius išauga 19 amžiuje. 19 amžiaus viduryje priskaičiuota, kad žydai bendrame miesto gyventojų kontekste sudarė apie 60%, tai yra iš tikrųjų buvo didelė gyventojų dalis, buvo žydai. Na vėliau jų procentalinė dalis ėmė šiek tiek mažėti ir jau pagal 1897 metų surašymo duomenis žydų gyveno mieste 50%. Na o tarpukarį vėlgi situacija Panevėžio miesto šiek tiek keičiasi, daugėja lietuvių gyventojų ir jau žydai sudaro iki 1940 metų žydų gyventojai sudaro maždaug 35% Panevėžio miesto gyventojų. Na, žydai nuo XIX amžiaus pabaigos buvo labai aktyvūs, iš tikrųjų aktyviai veikė Panevėžio miesto įvairiose gyvenimo sferose, tai yra tiek ekonomikoje, tiek politinėje sferoje, tiek kultūros, švietimo, socialinėse sferose. Tiesiog jie vaidino labai didelį jau Panevėžio mieste vaidmenį. Na, į Panevėžį čia kėlėsi žydai šiaip įvairių Europos valstybių, Ukrainos. Na, 16-17 amžiaus vidurys Europoje, reiškia, vyko daug karų ir būtent kad dėl tokiose situacijose, kad būtų kokios realesnė, lamesnė vieta, reiškia, žydai kėlėsi į tokį, būtent ir tuo metu, aišku, buvo ir į Panevėžį pateko, tai prasme, į kitas vietovės kėlėsi ir Panevėžį taip pat atsirado ir 17 amžiaus apie vidurį. Tai liūdė ir jų esančios kapinės maždaug palaidojimai iš tų laikų yra Panevėžio. Tai iš pradžių, aišku, jų buvo čia nedaug, tai buvo tokia nedidelė bendruomenė. Na ir pagrinde jie tokiais vertėsi, kaip jau kėlėsi čia, jeigu jime taip, amatininkai, prekybininkai. Ir, aišku, ir Panevėžys gal buvo kažkiek toks specifinis miestas, kada kūrėsi iš kelių dalių. Tai labiau buvo geresnės sąlygos jų keltis, kada jau buvo atsirado naujasis, taip vadinamas Panevėžys, kada jau čia buvo toks miesto stipresnis, didesnis vystymasis. Na, kadangi kėlėsi šitas teritorijos, turbūt galima sakyti, kad sąlygos buvo vystymosi gana palankios, o kada 18 amžiaus pabaigoje Lietuvos didžioji kunigaikštystė, Lenkijos kartu valstybė nustojo egzistuoti, jau Lietuva atsidūrė carinės Rusijos sudėtyje ir carinėje Rusijoje jau ir 19 amžiaus pradžioje, na, žydų bendruomenė, konkrečiai, aišku, čia liečia čia gyvenančios Panevėžio krašte, jiems, reiškia, atsirado įvairūs apribojimai. Tai apribojimai, tai visų pirma, dėl gyvenimo buvo pradėta draustis jiems gyventi centrinėse Rusijos guberniuose. O čia mes, kadangi buvo visgi skaitėsi kaip pakraštys, čia jie galėjo gyventi. Na, vėliau, 19 amžiaus pradžioj, jiems pradėjo draust gyventi kaimuose. Buvo tiesiog tokie iškelti pusiau įvairūs kaltinimai, kad čia kartais jie steidė ar smuklės ar ką panaši. Ir iš čia kaimuose jie tada praktiškai nelabai galėjo verstis ir žemės ūkį. Ir pagrindai jie kėlėsi į miestelius ir tokius pat miestus kaip Panevėžį. Na taip pat, kaip žydų bendruomenė buvo aktyvi, stengiasi bent savo vaikus mokyti, taip pat atsirado apribojami carinėje Rusijoje, tai Panevėžys, aišku, tuo metu, kaip ir visa Lietuva, toj sudėtyje buvo carinės Rusijos. Ir buvo tokie įvairūs apribojimai. Nu, kvotos buvo išstatytos, reiškia, stoti į aukštasias mokyklas, kažkiek tai apribojimai gimnazijose. Na ir, aišku, situacija jų šiek tiek, kaip sakoma, susidūrė su įvairiais tokiais gyvenimo sunkumais. Na, kitas etapas jų toks buvo, kai jau prasidėjo pirmasis pasaulinis karas. Na, carinė Rusija buvo laikoma, kad jie
gali būti palankus vokiečiams ir jie 1915 metais buvo įsakyta, reiškia, keltis reiškia, iš Panevėžio konkrečiai irgi ir reiškia, į Rusijos tolimesnius rajonus. Ir faktiškai 1915 metais ir Panevėžio žydai reiškia, turėjo keltis ir būtent, aišku, įsikeldami jie negalėjo čia visko įsivežti, neteko dalies turto ir, aišku, pel tą priverstinį faktiškai gavos iškeldinimą, jie reiškia, susidūrė, aišku, ir įvairiais įsikūrimai, aišku, naujosiuose vietuose ir, aišku, taip gyvenimas nuo to jų nepagerėjo. Na ir naujas etapas jau kaip buvo vystymas, tai yra jų grįžimas, kada jos susikūrė nepriklausoma Lietuvos valstybė 18 metais. Būtent tada susidarė ir geresnės, palankesnės sąlygos formuotis bendruomeniai. Na, jiems visų pirma susidarė gana palankios sąlygos, nes skaitoma iki 1924 metų, kada kūrėsi ypatingai kitų metų skaitoma Lietuvos valstybė, reiškia žydų tokia bendruomenė, reiškia, jie turėjo ir savo ministrą ir taip pat, na, buvo jiems suteiktos įvairios tikrai gana palankios sąlygos. Na, aišku, jie ir stojo į mokyklas ir būtent ta, nu, galima sakyti, kad susiformavo jų bendruomenė, jos, kaip jos vieninti dalykas, tai yra buvo religija, turbūt, pagrindinė žydų bendruomenės, vieninti religiją, nes ir gana daug kūrėsi maldos namų, jeigu ir paimant Panevėžį, gal buvo tokios dvi kategorijos, tai buvo maldos namai ir sinagogos. Tai tiesiog jų buvo gana daug. Ir kaip jos tos, ir tos būtent tą vienintį. Aišku, vienintios buvo taip pat atsirado kaip žydų bendruomenė vienintios, tai yra vairios organizacijos, tai yra ir ūkinės organizacijos, ir švietimo, ir politinės, kultūrinės organizacijos. O to organizacijų, jeigu lygiant su kitomis tautomis, pas jos yra tikrai buvo draugijų labai daug. Pašnekovas sako, kad Panevėžio žydus vienijo ir teritorija. Priežastis paprasta. Šiai tautai tekė nemažai ribojimų. Gyvendavo tam tikruose kvartaluose miesto. Tai irgi kažkoks tai buvo kaip vienintis, na, kaip vieta vieninti, nes faktiškai, kadangi jie negalėjo verstis faktiškai žemės ūkiu, tai faktiškai reikėjo kažkur gyventi arčiau centro miesto. Nes jeigu Panevėžys, jeigu ir buvo skaitėsi miestas, net ir dar tai kažkiek tai žmonių gana daug nurodė savo veiklą, kaip jie yra kaip ūkininkai. Ta prasme, turėjo žemę, o jau jie, aišku, žemės neturėjo. O kadangi jo buvo arba matininkai, arba prekybininkai, tai jeigu matininkai, tai aišku irgi kažkur labiau telkėsi arčiau centro. Nors kai kurios, aišku, įmonės jų galėjo būti ir šiek tiek toliau nuo centro, tai pavyzdžiui, kokia Pušalota gatvė galėjo būti kokia kepykla, bet aišku, tai irgi yra taip pat labiau, kaip sakoma, miestas ir labiau, reiškia, arčiau miesto centro vis tiek santykinai. Todėl atsižvelgus į didesnius, prabangesnius žydų bendruomenės namus, jų gyvenamoji zona buvo dabartinė Laisvės aikštė, Jono Basanavičiaus elektros, Abraomo Kisono, Šachnelio mero gatvės. Žinoma, šiek tiek būta ir kitų, bet čia buvo telkimosi vieta. Jie faktiškai užėmė labai stiprias pozicijas ekonomikoje. Na, Panevėžyje tokie, na, kaip pagrindinė Manūnų gatvė, tai buvo Kranto gatvė. Tai Kranto gatvėje buvo trys žydų malūnai. Tai čia nuo carinių laikų, nuo 20 amžiaus pradžios, tai buvo Rubinšteino malūnas, nu, kaip dabar žinoma, ten Romantik viešbutis. Buvo Rabinovičius malūnas, taip pat Kranto gatvėje. Ir dar vienas labiau mums žinomas kaip Lietūkio malūnas, bet tai yra iš pradžių taip pat buvo žydo Levino malūnas. Na, taip vėliau istorijos bėgi taip susiklostė, kad čia reiškia, na, buvo jis parduotas. Ir buvo atsirado Lietūkio malūnas, bet visi, reiškia, pagrindiniai, kaip ir Panevėžys tuo metu, reiškia, tapo Lietuvos malūnų centru. Tai žydai, reiškia, malūnų pramonės kūrime visos Lietuvos, galima sakyti, ir Panevėžys suvaidino tikrai didelį vaidmenį. Dabar tokia stambiausia pramonės įmonė Panevėžy, aš turiu menį privačią, be valstybinio kapitalo, tai buvo Hazeno linų apdirbimo fabrikas. Tai buvo ten virš, gerokai virš 100 dirbo, tais laikais tai buvo pakankamai daug. Na, bendrai Hazenai tai buvo turtingiausi Panevėžio pramonininkai. Na, jie taip pat dar valdė malūnas Mėlynės gatvės, Mėlynės, tai reiškia, taip pat jų buvo malūnas dar vienas. O čia tas linų apdirbimo fabrikas, na, Lietuva bendrai Europoje kaip užėmė, kaip tokia, kaip malūnų gana didelį, tai prasme, kaip linų apdirbimo pramonės gana didelis centras ir būtent Hazenai, galima sakyti, reiškia, to buvo malūnų
reiškia, atsiprašau, lienų pramonės apdirbimą, reiškia, tikrai pradininkai čia Panevėžio mieste ir tikrai jie vaidino didelį vaidmenį. Na, taip pat žinoma dar viena gamykla, tai yra Kalnapilis, įkurta vokiečių Panevėžyje, reiškia, 1902 metais, 1929 metais perima irgi Hazenai, reiškia, Kalnapilio gamyklą ir būtent tą gamyklą, reiškia, dabar, kaip sakoma, veikianti, reiškia, seniausia Panevėžio įmonė, taip pat žydų valdoma buvo Hazenų įmonė. Na, aišku, 40 metais čia tas viskas buvo nacionalizuota. Na, taip pat, aišku, žydai, čia jau buvo kalba apie tokią stambėją pramonę, taip pat, aišku, buvo ir daug tokių ir lentpjūvių, ir tenai verpyklų, ir kitų, reiškia, mažesnių dirbtuvių, ten ar ten sagų, ar tenai įvairių kitų dalykų. Na, taip pat populiarios buvo tuo laiku saldainių dirbtuvės, tai čia, aišku, jos taip pat to Leibavičiaus buvo žinoma saldainių dirbtuvės, tai saldainių dirbtuvės, aišku, čia jau dirbdavo mažiau žmonių. Limonado taip pat dirbtuvės, taip pat priklausė daug buvo žydų. Na, ir aišku, žydai Panevėžį valdė pagrindę, jeigu įmat, reiškia, prekybą. Čia jau buvo virš 50% prekybos, reiškia, taip pat, reiškia, čia jų buvo toks veiklos didelės rytis, kad jie, nu, aišku, tokie pagal savo gal tautos tradicijas, tai reiškia, buvo puikus prekybininkai, gabendavo įvairias prekes. Panevėžio žydai pasižymėjo ir švietimo srityje. 1920 metais Naftalio Preidmano namuose buvo įkurta žydų gimnazija. Iš pradžių čia mokėsi berniukai, vėliau ir mergaitės. 1928 metais įstaiga persikėlė į tikrus namus. Nauja pastata Elektros gatvėje. Gimnazijos išskirtinumas buvo tas, kad čia dėstė itin aukšto išsilavinimo Vokietijos universitetus baigę mokytojai. Panevėžys turėjo ir mergaičių gimnaziją. Ją pastatė rabinas Joselis Kahanemanas, įkūrė Javnės draugiją. Čia mokėsi daugiausia turtingos mergaitės. Buvo sustiprinto humanitarinio mokymo, papildomas dalykas lotynų kalba. Todėl irgi gana aukšto lygio. Žydų bendruomenė turėjo ir savo vidurinę mokyklą. Joje buvo mokami labiau neturtingų šeimų vaikai. Na, taip pat Panevėžys gal buvo to unikalus, kad buvo žydų rabinų mokykla ir rabinų seminarija. Čia dabar savo noriu aikštį. Reiškia, tai iš pradžių jį buvo Ramygalos gatvėje, o savanorių taikštį persikėlė 1922 metais. Na ir Panevėžys, kaip turėdama savo seminariją, tai aišku, rabinų, tai ir Lietuvoj mažai tų seminarių rabinų te buvo. Ir aišku, tai pakankamai tikrai aukšto lygio mokykla, bet kuri ruošia ne tik rabinus, tiesiog, bet kad Lietuvoj buvo įprasta, pavadindavo, ką visi rabinų seminariją, tai šiaip jie vadindavo ješivą. Nu, kartais mūsų spaudoj parašydavo rabinų seminariją. Na, aišku, žydų buvo pradinės mokyklos. Na, Panevėžy, reiškia, pradinis mokslas jau privalomas 1928 metais. O žydai, aišku, turėjo savo atskiras pradinės mokyklas Sodų gatvėje, na, ir taip pat prie gimnazijos veikė pradinė mokykla. Na, ir bendrai, aišku, bendruomenė labai didelį dėmesį skiria vaikų lavinimui ir, aišku, jie stengiasi vėliau ten stoti ir Lietuvos aukštasis mokyklas, jeigu baigė gimnazijas, ir taip pat, aišku, stengiasi, kad jų vaikai, kiek įmano, labiau būtų išsilavinę. Panevėžio žydų bendruomenės atstovai buvo ryškus ir visuomeninėme gyvenime, ne tik miesto. Dar cariniais laikais Naftalis Fridmanas buvo išrinktas į Rusijos dūmą. Tai Rusijos dūmos narys, tai reiškia, vis tiek buvo išrinktas į rimtas pareigas. Ir taip pat Naftalis Fridmanas buvo išrinktas į steigiamąjį Lietuvos Seimą, Lietuvos steigiamojo Seimo narys. Na, taip pat dar vienas buvo Lietuvos steigiamojo Seimo narys, Samuelis Landau, taip pat buvo Lietuvos steigiamojo Seimo narys, reiškia du, nuo Panevėžio, reiškia steigiamojo Seimo nariai. O dabar, jeigu įmant į miesto tarybą, na, Panevėžio miesto taryboje, per tą laikotarpį, aš dabar labiau įmant nepriklausomas Lietuvos valstybės laikotarpį, buvo 5 miesto tarybos. Ir jie žydai, reiškia, iš pradžių, kada miesto tarybos narių buvo 41, Panevėžyje, kada 19 metais rinko. Kada buvo 41, žydai maždaug turėdavo 13 vietų. Tai jeigu iš 41, 13, tai praktiškai yra trečdalis. Ir jie turėdavo tokio labai stiprią
nu, tokia pozicija stipresnė, nes vis tiek tai yra pakankamai daug tarybos narių. Ir praktiškai visą laiką būdavo vienas iš jų miesto valdybos narys. Na, valdybos narys, reiškia, apmokamos pareigos geros, bet čia daugiau valdybos nariai būdavo nuo tautybės, dažnai nuo lenkų, ten žydų, lietuvių, ir jie visą laiką turėdavo tą tarybos narį. Ir taip pat, kada išrinko pirmą miesto tarybą, 1919 metais miesto tarybos narė tapo tokia žydama gydytoja, kur Panevėžyje yra gatvė, mero, jo žmona Ana Mir, dantų gydytoja. Na, miesto tarybos narės, moterys buvo tik tai dvi tuo metu. Tai viena iš jų, reiškia, taip pat buvo žydų bendruomenės atstovė. Na ir vėliau, kada tarybos narių, juk nuo ketvirtos Panevėžio miesto tarybos narių, skaičius buvo sumažintas, buvo tik tai 21, tai jie daugmaž turėdavo 7 narius. Tai irgi, reiškia, praktiškai, reiškia, narių skaičius jų miesto taryboje atstovavimas buvo toks labai rimtas. Žydų bendruomenė pasižymėjo ir kultūrinė veikla, išugdė išskirtinių, tragiško likimo asmenybių. Panevėžy dabar yra atminimo lenta Benjaminui Zuskinui. Tai jis kilęs iš Panevėžio, aišku, paskui čia Panevėžyje gyveno, bet tapo ta Sovietų Sąjungoje garsiu aktoriumi, paskui režisierius buvo, na, buvo apdovanotas tad sovietiniais ordinais ir buvo, nu, po karo jau čia, jam buvo stalininė premija paskirta. Na, stalininės premijos laureatų netaip buvo daug, aš kalbu, aišku, jeigu įmant nuo Panevėžio miesto. Na, bet aišku, likimas jos įklostė šiek tiek sudėtingai. Kada dar šitie Stalino valdymo metais Sovietų Sąjungoje, jam ten buvo iškelta byla už priklausimą tenai pogrindiniam sionistiniam panašiai organizacijom. Jis ten buvo teistas ir vėliau buvo sušaudytas. Taip pat labai garsi skulptorė Panevėžy, iš Panevėžio krašto, kilus iš Panevėžio miesto, galima sakyti, krašto jau, tai Marija Dylon. Ta buvo laikoma pirmąją profesionalią skulptorę carinėje Rusijos imperijoje moterim turimą minį. Reiškia, garsia skulptorė. Na, jos, aišku, mokslai buvo, jau, reiškia, kadangi buvo pasitraukę, reiškia, nebe Panevėžy gyveno, mokėsi Sovietų Sąjungos mokyklose, tuose Rusijos iš pradžių, aišku. Paskui baigė, aišku, dar carinės Rusijos, reiškia, tas aukštasis mokyklas, mokėsi vakaruose. Ir buvo tokia tikrai garsia skulptorė, jeigu kaip būdo dabar mėgstama parašyti, reiškia, kad reiškia pirmoji profesionali skulptorė moteris carinėje Rusijos imperijoje. Tai aišku, didelis dalykas. Jos yra buvo ir caro Aleksandro paminklas sukurtas Černigove. Buvo jos skulptūros, reiškia, Tretjakovo galerijoje dabartinėje Rusijoje. Toks žinomas dailininkas, Panevėžy buvo Salomonas Feigenzonas, irgi profesionalus dailininkas, kūręs. Tai jis piešė pieštukų ir vaizdavo miesto vaizdus ir taip pat, na, aišku, žydų gyvenimo vaizdus. Ir taip pat dalyvaudavo visose, kuriuose čia buvo Panevėžyje parodose ir buvo prie tokių priklausę prie tuo metu, reiškia, jeigu įmant Respublikos laikus, prie garsių Panevėžio dailininkų. Na, jo likimas tragiškas, kaip ir eilės kitų, reiškia, žuvo jis holokausto metu. Būtent su žydų bendruomenė susijęs Panevėžio spaudos gimimas. Pirmasis laikraštis Naškrai pasirodė 1914 metais. Redaktorius Urija Kacenelenbogenas spausdino Naftalio Feigenzono spaustuvė. Šiai bankrutavus verslą perėmė kita žydų šeima, tad miesto periodikos ir šios tautos istorijos glaudžiai susijusios. Antrasis pasaulinis karas ir vokiečių okupacija tapo tragedija žydų bendruomeniai. 1941 metais, kada prasidėjo, reiškia, tas karas birželio mėnesį tarp Sovietų Sąjungos ir Vokietijos, reikia turėti omeny vieną dalyką. Reiškia, Vokietijos kariuomenė čia Lietuvos teritorijoje, jeigu įmant ir Panevėžį, atsidūrė labai greitai. 1941 metų birželio, reiškia, 22 prasideda karas, Vokietijos lėktuvai birželio 22 bombarduoja Panevėžio miestą. Reiškia, pačiom pirmosiom dienom ta kyla tokia pusiausių įrūtė. Dabar traukti žydams, reiškia, į Sovietų, reiškia, sąjungos gilumą. Na, pagrindė turėjo galimybės gal labiau tie, na, kurie priklausė tuometiniai, gal ar šiek tiek partiniai valdžiai ar panašiai, o eiliniams, aišku, trauktis buvo žymiai sudėtingiau, bet tos sienos buvo uždarytos. Situacija pasidarė sudėtinga ir vokiečiai praktiškai birželio 27 dieną įžengė į Panevėžio miestą.
reiškia, nu, praėjo tik tai praktiškai 5 dienos. Lyg tai dabar iš pirmo žvilgsnio žiūrint, atrodo, kad tokio kažko vokiečiai savo valdžios lyg tai čia dar nekūrė. Bet buvo toks vienas dalykas, kuris gal nelabai atkreipiamas dėmesys, iš karto atsirado vokiečių kariniai komendantai. Praktiškai nuo pirmųjų dienų. Ir kas liečia Palvežį, vokiečių karinis komendantas buvo Harmas, ir jis 41 metais išleidžia tokį įsakymą, kad žydam keltis į tam tikrą teritoriją. Nuo Liepos 1 dienos, reiškia labai greitai. Na vėliau, aišku, tą terminą pratėsi. Padarė ne nuo Liepos 1, bet nuo Liepos 11. Teritorija maždaug buvo paimta tokia, kad čia lietė dabar Klaipėdos, tadai ta Krekenavos, Tilvyčio, Nemano tuo metu buvo Skerdyklos gatvė. Tai maždaug tas rajonas, bet kokia čia buvo problema. Tam rajone gyveno įvairių tautų žmonės, ne tik žydai. Dabar ką darė vokiečių valdžia? Vokiečių valdžia, reiškia, pavedė labiau tvarkyti čia Lietuvos jau burmistrui panašiai, kuris buvo Panevėžy, valdžios atstovui. Ir buvo pasiūlytas maždaug toks sprendimas, kad tie lietuviai, ar kurie, reiškia, kurie atsidūrė dabar geto teritorijoje, jeigu laiko ten naminius gyvulius ir panašiai, jie gali likti. O kitiems buvo pasiūlyta, reiškia, kitų tautybių nežydam, kurie čia gyveno, keltis iš tos teritorijos ir jiems buvo pasiūlyta keistis namai su žydais. Čia jau vokiečių valdžios buvo tokie sprendimai. Na, gal kai kam iš pradžių atrodė, kad toks neblogas pasiūlymas, nes ne visi, kurie šitam gyveno rajone, jeigu įmat ir lietuvius, turėjo ten per daug gražius namus, o kai tai žydai gal turėjo prabangesnius namus. Bet vėliau pasirodė, kad tas viskas netaip gerai pasibaigė. Na, o žydai, kurie neturėjo namų, ta prasme gyveno ne šito geto teritorijoje, jie turėjo kažkaip tai glaustis pas kitus žydus arba tiesiog keistis namais su lietuviais. Ir į tą teritoriją tiesiog buvo sugrūsta labai daug žmonių. Na ir buvo tiesiog vykdoma tokia propaganda, kas skaito šie žydai uždaromi į tokią teritoriją, net vadino ne geto, bet tiesiog parašydavo kvartalo, tokį tam tikrą kvartalą, nors šis čia buvo akivaizdžiai getas. Ir tas getas faktiškai egzistavo gana neilgą laiką. Ir dar prieš geto steigimą jau prasidėjo žydų persekiojimas. Tie, kurie buvo surinkta tokia informacija, ar klausė ten kokį ar pogrindinį komunistų partiją ar panašiai, ir reiškia, dalis jų atsidūrė Panevėžio kalėjime. Ir kas atsidūrė Panevėžio kalėjime, tai buvo birželio pabaiga. Na ir į kalėjimą tiesiog atvažiuodavo vokiečių valdžios atstovai ir maždaug tokie buvo kalbos, kad reiškia, reikia išvalyti kalėjimą. Išvalyti kalėjimą reiškia, faktiškai reikėjo kažkur padėti, o reiškia, jų siūstybų nebuvo kur. Ir faktiškai jau birželio pabaigoj pirmosius žydus pradėjo iš to kalėjimo vežti, šaudyti į Staniūno miškelį. Bet čia Staniūno miškelis, čia šaudimas vyko ne tik žydų. Reiškia, čia buvo ir kitų tautų sušaudyta, bet reiškia, čia pirmieji tokie žudimai. O dabar su geto teritorija, Vokietijos valdžios planai buvo ir požiūrės į tą rytų kraštus gana nekoks. Ir čia tiesiog atvažiavo grupės, kurios faktiškai turėjo vykdyti visišką žydų sunaikinimą. Tai Panevėžyje atvyko Joachimo Hamano būrys. Tam būry maždaug ten mažesnė dalis buvo vokiečiai, jų buvo apie 100, o didžioji dalis buvo lietuviai. Ir Hamano būrys praktiškai turėjo vykdyti geto likvidavimą. Istorikai teigia, kad Panevėžio miesto getas, ko gero, buvo trumpiausiai egzistavęs Lietuvoje. Jis turi ir vieną krūvinąją datą. Panevėžio gal getas turėjo tokią specifiką, kad jis buvo gana trumpą laiką. Faktiškai nuo Liepos 11 iki rugpjūčio 23, tai praktiškai pusantro mėnesio. Kartais galvojama, kokios čia buvo priežastys. Jeigu įmate kitus miestus, ten ar Vilnių, Kauną, Šiaulius, gal Šiauliai yra panašesnė į Panevėžį. Na, Šiauliuose buvo žymiai didesnė pramonė.
Ir dabar, reiškia, žydus naudojo darbam labiau, o Panevėžy buvo panaudojimas, skaitė, kad jie čia, nu, mažiau kur galima panaudoti darbuose. Ir tiesiog tas likvidavimas buvo pradėtas jau Liepos mėnesį ir tiesiog buvo tokios numatytos tiesiog gabenimo šaudimo vietos. Tai buvo Žalioji giria ir Kurganavas pušinėlis, dvi vietos. Na ir tiesiog matydavo, kurie gyveno gete, kad dalis jų tiesiog dingdavo. Bet Panevėžy vis dėlto tokis didžiausia egzekucija buvo suorganizuota rugpjūčio 23 dieną, paskutinė diena. Ir ta diena sušaudyta, kaip vokiečiai beje rašė ataskaitą tas būrys. Reiškia, kiekvieną dieną, reiškia, pašaudimo ataskaitą jie rašydavo, tiek skaičių nurodydavo, datą, mietą, piestą. Ir tas lietė visą Lietuvą. Na, taip atsitiko, kad tie dokumentai buvo su Grifo valstybės paslaptis, bet jie išliko. Jie išliko ir rugpjūčio 23 dieną faktiškai 7500 sušaudyta. Taip, per pusantro mėnesio Panevėžio žydų bendruomenė faktiškai buvo sunaikinta. Į Panevėžį dalis svetur spėjusių pasitraukti šios tautos narių grįžo tik po karo. Fiksuojama, kad 20 amžiaus 6 dešimtmetyje mieste žydų nebuvo ne 300. Jų dar labiau sumažėjo, atsiradus galimybei išvykti į Izraelį. Aišku, jau po antro pasaulinio karo, sovietmečių, kai jau iš tautos nebebuvo, tauta išnyko, tai niekas nebesirūpino tautos paliktais ženklais, švietimo, religiniais centrais. Ir aišku, viskas nyko, nebuvo renkama nei archyvinė medžiaga, nei dokumentinė, nei fotografinė medžiaga. Ir tikrai dabar atkurs nepriklausomybę, reikia viską dėlioti iš naujo, rinkti informaciją. Aišku, tos informacijos yra labai saikingai, aišku, tik tai lygiai archyvose. Taip pat kai kur informacija yra gaunama iš užsienio, tai būtent išvykusių prieš karą litvakų. Jie atvyksta į Panevėžį, taip pat susirašinėjama ir gaunama tam tikra informacija. Tai ta dėlionė Panevėžio žydų istorijos yra dėliojama atskiris gabaliukais. Ir tiesiog po truputėlį atskiri faktai, detalės, žinios ir vaizdai. Panevėžio kraštotyros muziejume saugome 14 žydų apeiginių taurių, sidabrinių. Tai manoma, kad jos buvo naudotos šabo metu, tai yra šabo taurės. Šabas tai yra kas savaitinės toksai laikas, tai yra, kai negalima dirbti, kai reikia švęsti, kai reikia ilsėtis, kai reikia melstis, eiti į sinagogą. Ir, žodžiu, tai yra šabo taurės, kurios naudotos namuose laiminti Dievą. Žodžiu, kelti taurę laiminant Dievą.